Labas bičiuliai, na kaip jūsų šventės, linkėjimai visiems, kas iki dabar geria mezimą. Kad šis tarpšventinis laikotarpis taptų dar jaukesnis, siūlome jums pažiūrėti mūsų video. Tikrai padės. Pasidarykite šiltos arbatos, pasigaminkite meduolių ir įsitaisykite kuo patogiau. Šiandien aš jums papasakosiu apie prarastas galimybes. Cyberpunk 2077 sugražinta mechanika, NFT sistema Ubisoft žaidimuose ir aptarsime dar daug kitų naujienų. Tikiuosi, jau sėdite krėsle su arbata ir meduoliais. Jeigu taip, tuomet važiuojam! Na kaip, ar jau visus vienas namuose peržiūrėjote? Nepamirškite ir visų Hario Poterio dalių, juk ši magiška visata yra ne ką mažesnė, o net ir didesnė frančizė. Gaila, 2000-ųjų pradžioje Electronic Arts vadovybė taip negalvojo. Priešingu atveju dabar turėtume Hario Poterio MMO žanro žaidimą. Apie kągi aš čia kalbu? Tuoj viską paaiškinsiu. 1997 metais išleista rašytojos J.K. Rowling fantastinė knyga pavadinimu Haris Poteris ir filosofinis akmuo pavergė visus pasaulio literatūros skaitytojus ir fantastus į malonę. Nušoka. Tai buvo kažkas naujo ir nematyto. 2001 metais buvo išleistas pirmasis šią frančizę paremtas filmas, kuris pilnai atpasakojo pirmąją ciklo dalį. J.K. Rowling sugalvotas pasaulis dar labiau išpopuliarėjo. Matydama tokį Hario Poterio pasisekimą, šią visatą susidomėjo ir komanda iš mums visiems gerai žinomos Electronic Arts. Apie tai papasakojo buvusi EA marketingo direktorė Kimberly Salzer podcasto The Real Brandalorian metu. MMO kūrėjai ruošia išties didelį projektą, į kurį buvo investuojama labai daug ambicijų ir išteklių. Autoriai net buvo paruošę žaidimo beta versiją. Be to buvo planuojama papildyti online gameplayų realiais prizais, kurie būtų išsiunčiami žaidėjams paštu. Tačiau to neįvyko. Pagrindinis klausimas – kodėl? Kaip visada, kalti yra kompanijų vadovai. Electronic Arts viduje vyko pokyčiai, keitėsi direktoriai ir kita korporacijos valdžia. Nauji žmonės netikėjo į Hario Poterio frančizės ilgamžiškumą. O MMO žanro atstovams būtent tai ir yra svarbiausia – jos ilgamžiškumas. Prisiminkime World of Warcraft ar Lineage 2. Šie projektai gyvuoja iki šiol. Nuo tokių Hario Poterio ilgų gyvenimų buvo labai abejojama. Rezultatas – 3 metų darbas buvo nutrauktas. Trumpai tariant, Electronic Arts padarė klaidą. Dabar vienas laukiamiausių gamerių žaidimų kaip tik ir yra Hario Poterio visatoje. Daugybė fanų laukia Hogwarts Legacy su didžiausiu nekantrumu. Tačiau ne vien Electronic Arts padarė klaidą. Kadaise suklydo ir Microsoft. Ir koks sutapimas? Irgi 2000-ųjų pradžioje. Kaip jau žinote, savo 20-mečio progą kompanija išleido dokumentinį serialą, kuriame yra pasakojama visa Xbox atsiradimo istorija. Iš šios kino juostos mes sužinojome labai įdomų faktą. 2001 metais GTA 3 galėjo tapti Xbox Original ekskluzyvų. Tai ir buvo didžioji Microsoft klaida. Tais metais korporacija aplankė dar mažai žinomi kūrėjai iš Rockstar Games ir pasiūlė sandurį, kurio sąlygose buvo ir Grand Theft Auto 3 ekskluzyvumas naujai Xbox konsolei. Tačiau kaip ir atvejėje su Electronic Arts, Microsoft netikėjo iš šio projekto sėkmę. Kompanijos vadovai galvojo, kad Rockstar Games noras perkelti frančizę iš 2D į 3D formatą su visų mechanikų išsaugojimu yra tiesiog neįmanomas. Anot jų, tai buvo pernelyg didelės ambicijos. Tuo labiau, pirmosios dvi GTA dalys nebuvo itin sėkmingos. Tai buvo viena svarbiausių klaidų Microsoft istorijoje. Rockstar visgi sugebėjo padaryti neįmanomą dalyką, o jų išleistas GTA 3 pasiekė tais laikais neįtikėtina 14,5 tiražo skaičių. O dabar įsivaizduokite, kaip pasikeistų gaming istorija, jei tą dieną Microsoft pasakytų taip. Įspūdinga. Šiais metais Activision Blizzard turėjo ne per geriausius metus. Apie tai mes su jumis jau kalbėjome daug kartų. Tačiau, neatsižvelgiant į visas problemas, kompanija tęsė savo darbus ties Diablo 4. Neseniai studija atskleidė mums šiek tiek naujienų, kurios padės labiau suprasti, kas per žvėris bus tas Diablo 4. Kuriai komanda savo bloge nusprendė papasakoti apie žaidimo mechanikas ir RPG elementus. Pasak Activision Blizzard projekto autoriai klausė žaidėjų ir nemažai remiasi jų patarimais bei pagidavimais. Pavyzdžiui, lūtinimo sistema buvo padaryta lengvesnė ir logiškesnė. Nuo šiol skirtingi priešų tipai po savęs paliks jiems skirtus daiktus. Kitais žodžiais, nužudė plėšiką, iš jo gausite batus, kelnes ar kokį nors kardą. Tai, ką įprastai banditai ir nešioja. Tesinys gaus ir Diablo 3 mechaniką, tačiau šiek tiek perdirbta.
Paragon taškai dabar bus skirti ne charakteristikų gerinimui. Ketvirtoje dalyje jų pagalba galėsite atidaryti naujas atšakas sugebėjimų mediją. Tačiau yra kur kas įdomesnė žinia. Žaidime atsiras personažas, kuris galės perkelti ypatingas charakteristikas iš vieno daikto į kitą. Neliks tos problemos, kai radote kokį nors silpną kardą su įdomia savybe. Be abejo, grafika taip pat bus nauja. Autorių nuomonė, žaidimo pagrindo vaidmenį turi atlikti gameplayus, o vizualas jį turi papildyti, todėl animacijos buvo pagerintos. Žaidėjas turi jausti, kai tikrai kerta monstrui ranką ar mėto į jį fireballus. Apšvietimas tapo realistiškesnis, o įvairiausių pabaisų mirtys vaizdiškesnės. Dėl paskutinio punkto Activision Blizzard komanda net integravo į žaidimą naujus efektus. Monstrams galima kirsti galvas, užšaldyti arba net paleisti žarnas. Žodžiu, bus tikra mėsmalė. Kol mes laukiame Cyberpunk 2077 Next Gen versijos, moderiai taiso patį žaidimą. Niekam nepaslaptis, kad CD Projekt Red projekte turėjo būti integruota metro stoties mechanika. Tai būtų šioks toks greitas ir realistiškas keliavimas nakties metu. Vietoj to mes turime paprasčiausią fast travel mechaniką, kuri buvo ir trečioje raganiaus dalyje. Tačiau pats žaidėjai jau dabar gali išbandyti pakeliauti traukiniais. Moderis su nickname'u Keanu Weez sugebėjo grąžinti Metro į Night City. Aišku, jam nepavyko atkurti įspūdingos sistemos, kuri buvo parodyta viename iš pirmųjų trailerių. Žaidėjo pasiimti atvažiuoja vienišas vagonėlis, vienas iš tų dekoratyvinių, kurie keliauja virš miesto. Ši nauja transporto priemonė veikia ganėtinai neblogai. Yra 19 galimų stočių, iš kurių ir galima nuvykti praktiškai į bet kokį Night City kampelį. Be to, važiuojant galima pasimėgauti vaizdais iš first person perspektyvos. Aišku, tai nėra tas pats, kas galėjo būti žaidimo išlydimo metu. Tačiau kas labai norėjo šios mechanikos, sveikinu, jūsų geštaltas gali būti uždarytas. Turime puikių naujienų ir detalių ne tik Diablo gerbėjams. Tie, kas laukia Horizon Forbidden West, taip pat bus pamaloninti. Žurnalo Game Informer šviežiame leidinėje atsirado ganėtinai daug naujos informacijos. Pasak žurnalistų, Guerrilla Games gerai padirbėjo ties antros dalies realistiškumu. Miestuose bus daugiau gyvenimo, gyventojai komunikuos tarpusavyje, bendraus su Aloy ir sudarys gyvo miesto įvaizdį. Be to, gyvuose taškuose pačių žmonių tikrai bus daugiau. Personažai iš sidequestų nebepradings, o mūšių, kuriuose mums padės draugai, bus žymiai daugiau. Žaidime mes jau nematysime primityvios sugebėjimų sistemos. Skilų mechanika bus labiau uždirbta ir galės mums pasiūlyti daug daugiau galimybių. Pavyzdžiui, mūsų raudonplaukė veikėja galės rinktis iš šešių žaidimo stilių. Aloy galės tapti kariu, spastų meistru, išgyvenimo meistru, slapstymosi ase, medžiotoje ir roboto ekspertė. Žaidėjai galės savarankiškai rinktis Aloy sugebėjimus, kas yra ganėtinai logiška. Bet kokiu atveju pagal idėją kiekvieno gamerio Aloy turėtų būti unikali. Šarvai ir apranga taip pat turės įtakos herojės charakteristikoms. Be to, Guerrilla Games komanda paklausė žaidėjų ir ištaisė savo klaidas. Dabar už side questo atlikimą bus įteikti vertingesni daiktai. Dažniausiai tai bus ginklas ar šarvai. Taip pat žaidime atsiras taip vadinamas workbench, prie kurio matyt Aloy galės patobulinti savo ekipuotę. Primenu, kad Horizon Forbidden West bus išleistas ant PlayStation 4 ir 5 konsolių jau vasario 18 dieną. Šiai naujienai suprasti nesutrukdys mūsų praeitos naujienų laidos peržiūra. Turėsite platesnį supratimą apie NFT žaidimuose. O dabar greitai savo išvardinkite 3 žaidimų studijas, kurios ryškiai mėgsta pinigus. Galite šį sąrašą palikti komentaruose. Žaidimo balsų trijulė tikriausiai būtų Electronic Arts, Activision Blizzard, na ir aišku, Ubisoft. Apie pastarąją dabar ir pašnekėsime. Prancūzų korporacija pradėjo naudoti naują būdą, kuris padeda ištuštinti mūsų pinigines. Ubisoft pasitelkė NFT technologijas ir sukūrė NFT tokenų pardavimo platformą pavadinimu Quartz. Ši parduotuvė yra skirta pardavinėti žaidėjams in-game daiktus, tokius kaip skinai. Ubisoft atstovai teigia, kad tai neturės jokios įtakos studijos projektų gameplay'ui. Aišku, šis sprendimas nebuvo sutiktas šiltai. Viso pasaulio žaidėjai sukluso ir masiškai pradėjo kritikuoti Ubisoft už tokį bandymą pasipelnyti. Tačiau tai nesutrukdė korporacijai. Jos vadovas teigia, kad visai greitai gameriai pripras ir prie NFT sistemos, kaip tai kadaise buvo nutikę su mikrotransakcijomis. O patys naudotojai greitų metu baigs skūstis šiuo sprendimu. Toks pareiškimas buvo atliktas pokalbio su darbuotojais metu. Susirinkimas buvo skirtas NFT įvedimui į Ghost Recon Breakpoint parduotuvę, tačiau jo metu skambėjo ir žodelis Meta Visata. Be to, pavyzdžiui, buvo pateiktas žaidimas Roblox. Patys Ubisoft darbuotojai nebuvo patenkinti priimtų vadovybės sprendimu, nes Ghost Recon Breakpoint reputacija ir vėl buvo sugriauta. Primenu, kad šio žaidimo startas buvo labai neigiamas ir visą šį laiką buvo bandoma atkurti gerą šios frančizės vardą. Kaip minėjau, visa ši situacija nepatinka ir žaidėjams. Pasak Apex Legends pagrindinio dailininko, per savaitę Ubisoft sugebėjo parduoti vos 15 NFT daiktų ir uždirbti tik $336. NFT įvedimas į žaidimų industriją ryškiai nėra geras įvykis, o kas baisiausia, visai greitai prieš šią
trendo prisijungs ir kitos gaming kompanijos. Draugai, artėja išties tamsūs laikai. Na viskas, beliko aptarti likusias smulkesnes naujienas ir aš jus paleidžiu. Apie viską trumpai ir aiškiai. Buvo padarytas neįtikėtinas pasaulio rekordas. Žaidėjas sugebėjo pereiti Assassin's Creed 4 Black Flag ant 100% visiškai negavus damage'o. Pasak speedrunnerio, pasiruošimas šiam iššūkiui užėmė maždaug 250 valandų. Aišku, žala gauta laivų mūšių metu nesiskaitė, išvengti šio damage'o tiesiog yra neįmanoma. Kino trilogijos John Wick režisierius ruošiasi ekranizuoti PlayStation ekskluzyvą pavadinimu Ghost of Tsushima. The Matrix Resurrections metu žinomas režisierius Chad Stahelski sutiko duoti interviu IGN atstovams. Chadas pažadėjo sukurti kuo taisyklingesnę Ghost of Tsushima ekranizaciją. Norint pasiekti gerą rezultatą, jo komanda tankiai bendradarbiauja su šio žaidimo kūrėjais. Hades ir toliau stebina visą pasaulį. Žaidimas tapo pirmojo gaming projektu, kuris gavo literatūrinę premiją Hugo. Tai yra tikrai prestižinis apdovanojimas, kurį viso pasaulio rašytojai gauna jau nuo 1993 metų. Tai, kad literatūros mėgėjams patiko Hades byloje apie tai, kad šį žaidimą tikrai verta išbandyti. Rockstar Games tinklapyje žaidėjai pastebėjo šiokį tokį pokytį. Jame buvo pakeistas kompanijos logotipas. Naujojo stilistika labai tartinai primena žaidimo Bully dizainą. Ką tai galėtų reikšti? Primenu, kad neseniai internete sklandė gandai, pasak kurių The Game Awards 2021 renginio metu, Rockstar Games turėjo pristatyti antrąją Bully dalį. Gal šie gandai buvo teisingi ir mes iš tiesų lauksime sequelo. Na štai ir viskas, bičiuliai. Tikiuosi, šis jūsų laikas buvo praleistas itin jauk ir šiltai, mes iš tikrųjų stengiamės. Be to, ar žinojote, kad švenčių proga jūs mums galite padaryti malonę dovanėlę? Jūsų paprašysiu ne daugiau nei prašau kiekvieną kartą. Jūsų laikas, komentaras ir prenumerata mums yra geriausia dovana. Taip pat nepamirškite peržiūrėti ir kitų mūsų video. Gal norėčiau kreiptis į jus nuo visų žaidimų balso komandos narių. Mes jūs nuoširdžiai sveikiname su artėjančiais naujaisiais metais. Linkime sėkmingų 2022, kurie tikrai bus kupini nuostabių žaidimų. Nu, mes su jumis susitiksime jau kitais metais. Iki susitikimo 2022. Iki.